Pokalbis su dienos svečiu. Kaip įprasta tokiu metu ir S2 radijoje eteryje atėjo metas pokalbiai su dienos svečiu ir šiandien pristatau, pas mus studijoje lankosi menininkas Martynas Gabas. Labą dieną. Labą dieną. Na, pirmiausia, pristatysiu apie tai, nuo ko mes pradėsime pokalbį, tai, kad praėjusią savaitę prie Radviliškio miesto kultūros centro atviroje erdvėje, daugiafunkcinėje specialiai suprojektuotoje 3 dimensijų ir 2 metrų aukščio dėžėje, galinčioje atlaikyti aplinkos spaudimą tiek klimato, tiek ir žmogaus, pristatyta jūsų skulptūra apie emigraciją. Na, nuo to gal ir pradėkime, galbūt nuo minties. Pirmiausia, manau, buvo mintis, ar ne, sukurti tokią skulptūrą. Kaip jie kilo? Pirmasis toks, tik gavus šitą informaciją, kad noriu pakviesti į šį projektą, kad jį reikėtų padaryti. Buvo visokių dvejonių ir minčių, kad ten galbūt Vilniuje reikia daryti, bet paskui galiausiai apsisprendžiau, kad iš tikrųjų kodėlgi nemaža miestelių, kuriam gyvenu, kuriam gimęs, tai kažkaip pagalvojau, būtų dovana ir tiem miestiečiam. Ir ta pati idėja kažkaip iš tikrųjų iš vienos pusės buvo labai sunku surišti, kuom tai būtų įdomu ir kuom siejasi Radviliškis ir Europa, nes taip kažkaip atrodo tie visi dydžiai ir tų kažkokių bendrų gal tokių temų nėra, bet paskui kažkaip galiausia pagalvojau, kad iš tikrųjų migracija vienas toks svarbiausių reiškinių, kuris vyksta visoje Lietuvoje, ar ne? Jo, ir tuo labiau, man atrodo, mažesniuose miesteliuose dar yra tai, kad didžioji dalis jaunų žmonių iš tikrųjų išvažiuoja, kad ir nebūtinai į užsienį, išvažiuoja į didesnius miestus, kad ir į Vilnių ar Šiauliuose daug kas pradeda gyventi iš mano pačių draugų. Taip pat labai daug kas Europoje išvažiavę, tai kažkaip su ta emigracija, tai tokia kaip tema užsikabinau, kad būtinai reikia tos emigracijos. Būtent tokia tema, ar ne? Nu, o apie patį kūrybos procesą, kiek laiko jis truko? Šiaip tai tokie projektai vyksta pakankamai greitai, nes tai yra vėl tos skulptūros kūriamos, kaip pasakyti, pati skulptūra galbūt neturėtų turėti kažkokio ilgalaikio funkcionavimo. Tai yra tokias trumpalaikės, daugiau kaip teatrui būtų dekoracijas ar kažkas panašaus, daromas iš paprastų medžiagų, tuo labiau, kad jų niekas vėl negali nei liesti, nei ką, nes jos po stiklu vėl tas medžiagiškumas kaip ir praranda tokią pagrindinę funkciją, ar ne, ten ar būtų iš akmens padaryto, ar ten tik tai nudažyta akmens imitacija, tai panašiai jokio didelio skirtumo nebūtų. Tai dėl to šiaip viskas greitai ten vyko, per kokias gal 4 dienas buvo ta širdis padaryta ir tiesiog svarbiausia buvo tą įspūdį sudaryti ir idėją perteikti. Nes yra vėl pagal medžiagas, jeigu būtų tai akmeninė, vėl tai būtų daug rimčiau, daug tvirčiau ir ten jinai sprausta galbūt prarastų šiek tiek, arba ten kokia metalinė. Vėl ten visai su kitom mintim asocijuotus, o čia tokia lengva, biri, trapi ir ten net ir tos dėlionėm dėliota iš tikrųjų, tai rodo tokį laikinumą, trapumą. Man atrodo, pasiteisina netgi ir medžiagas. Tai galbūt šią skulptūrą pamatys ir kiti Lietuvos miestai, ar ji bus eksponuojama tik tai Radviliškyje? Tik Radviliškyje, nes tas projektas yra, kad daro menininkas, kažkokioje vienoje vietoje pristato ir viskas, nebent ten būtų kažkieno vėl didelis noras ir galbūt tada būtų galima ten kitur vežioti dar. Bet šiaip tai yra numatyta, kad vienoje vietoje, šiaip tai irgi taip visai smagiai ir linksmai atrodė viskas, man atrodo, net ir ironija šiek tiek yra, kad didžiuosiuose Europos miestuose buvo eksponuojama ten ir Londone, ir Madride, ir Helsinkė, Ryga, Talinas ir paskui kažkaip taip Radviliškis. Tai tikrųjų, man atrodo, tas irgi smagus tas santykis, toks kažkiek ironijos, kažkiek juokinga. O šiek tiek dar patikslinkime, buvo eksponuojama Europoje didžiuosiuose miestuose. Tai ši būtent skulptūra ar būtent tai mintis susijusiu su emigracija? Ne, tai vėl kiekvienoje šalyje menininkai pristato jiems kažkokią rūpimą arba svarbę ar problemą, ar kažkokią idėją, ar tiesiog kažkokį akcentą miestui duoda būtent to šalies menininkas savo šaly padaro, kuris geriausiai žino, kas aktualu, kas įdomu to šalies gyventojams. Tai vienų šalių menininkai vienaip tą interpretuoja, kiti kitaip, tai su emigracija, tai manau vienintelis interesų, kuris tą temą palėtė. Aišku, tai galbūt pas mus aktualiausia ši problema Lietuvoje. Galbūt. Kągi, bet kaip pats Martynai interviu viename minėjote, jog noriu įsitikinti, jog tai ne emigracija, jog tik migracija. Ką pats galvojate apie tai? Šiaip pačiam irgi gan dažnai tenka išvykti, bet kažkaip... Ar nekilo noras pasilikti ir nebegrįžti? Tai nežinau, noro gal nelabai kyla, bet galimybių tai labai dažnai būna. O kitiems būna atvirkščiai? Yra noras, nėra galimybių? Tai va, visi vis tiek nebus laimingi, arba taip, manau, arba taip. Taip. Na, o kas sulaiko, kas ar atvirkščiai, kas vėl priverčia čia grįžti į Lietuvą? Na, iš tikrųjų, tai patinka man Lietuva, nežinau, kažkaip gal, kad nuo vaikystės ir buvau kažkaip taip labai patriotiškai auklėjamas, nežinau, bent jau ir tėvukas, ir seneliai taip visą laiką jau taip, vis pabrėždavo, kad čia Lietuva, čia va, turim džiaugtis, kad čia gyvenam ir taip toliau, tai kažkoks yra aplamai, nežinau, man patinka tie žmonės, kurie čia gyvena, kaip patinka, kad yra kažkokia istorija, patinka, kad, tarkim, kai nuvažiuoji į kitą šalį, neturi visiškai jokios istorijos, ten viskas tau nauja. O čia patinka, kad žinai, kad čia, kai mažas buvai lakstei, čia buvau nuvažiavęs ten su tėvais, čia su draugais ir tokia, iš tikrųjų, tokia nuo pat pirmų dienų ta istorija man kažkaip patinka, kad viskas šalia ir dėl to gal ir laiko tie dalykai. Ir smagu turbūt po kažkurio tai laiko vėlgi nuvykti į tas senai regėtas matytas vietas, žiūrėti ir tai pasikeitė, prisiminimus grįžti, ar ne? Kągi, džiugu girdėti, kad ne visi nori išvykti, yra dar norinčių ir pasilikti ir ragina kitus tai daryti. Nu, mes visiems siūlome pasiklausyti, kad nors pietų metas, kas galbūt dar nespėjo pabusti šį gražų pirmadienio rytą. Klausomės dainos bei plan. Labas rytas. Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radijo eteryje toliau tęsime šios dienos pokalbį su radviliškiečiu menininku Martynu Kaubu ir kalbame apie jo skulptūrą, kurią gali visi išvysti Radviliškyje prie Radviliškio kultūros centro, tai apie emigracijos skulptūrą vadinasi. Na, o dabar paklausiu apie išvykas į užsienį. Neseniai Martynai teko pabuvoti Kinijoje. Koks šios kelionės tikslas buvo? Tai buvo grupinė Europos menininkų paroda, kurioje dalyvavo iš kiekvienos Europos šalies po vieną menininką. Vienai visos Europos, tai yra 27 šalių, nors buvo ir šiek tiek dar Kinijos keli menininkai dalyvavo ir iš Gruzijos. Tokia didelė paroda, kur irgi buvo visi menininkai kartu susirinkę, nuvažiavę į Kiniją, į patį parodos atidarymą ir pristatė darbus skirtus imperatoriaus Tarakotos armijos improvizacijai, taip galim pasakyti. Ir buvo idėja ta, kad Europos taiki armija atkeliauja į Kiniją ir tie tokie draugiški ryšiai, užmezgimas grinai va per tas armijas, nes Tarakotos armija irgi, kaip žinote, yra visi kareiviai be ginklį. Tai čia mūsų irgi buvo pagrindinė tokia idėja ir misija, kad padaryti Europos karius, kurie irgi būtų neštų taiką, o ne ginklą ir ne karą. Per kūrybą, per meną, ne, galima sakyti. Tai buvo grinai skulptorių projektas, irgi Briuselis organizavo, ten yra tokia Azijos ir Europos meno centras, kurie ieškojo tų menininkų iš kiekvienos šalies, jie atsirinko, darė tokią didelę komandą iš visos Europos ir visi važiavom pristatyti skulptūrų. Tai iš Lietuvos, Martynai, buvote vienintelis? Taip. Atrinktas, ar ne? O apskritai į šią šalį ar pirmą kartą teko pabuvoti Kinijoje? Taip, pirmą kartą. Taip, labai patiko, nes teko jau prieš tai ten buvau dalyvavęs keliose meno mūgėse, kur pristatinėjo ten viena tokia Austrijos galerija. Mano darbus ir yra ten ir šiek tiek ir parduotų darbų, kuriuos įsigijo, tai kažkaip buvo neoficialiai teko dalyvauti, o kad pats nuvažiavęs tai pirmą kartą. Na, o dar šiek tiek ir apie šalį, apie jų meną, apie kūrybą, kas galbūt paliko labiausiai įspūdį? Šiaip tai apie kūrybą tai labai turi tokį specifinį, kažkokį braižą, galima sakyti, kur viskas yra išmokta. Tarkim, jeigu jie ten tapo kokį nors tigrą, tai žinai, kad jisai gali ten naktį pabūdęs tų tigrų ten 10 padaryti ir visi vienodi bus. Tiesiog tai yra kaip raštas, kaip kaligrafija, jie išmoksta ten kažkokį, ten gyvūną piešti, daug laiko tai šlipuoja ir paskui ten vienu brūkštelimu iš karto pataiko ir padaro tai, ką nori padaryti arba ką yra išmokę. Žodžiu, daug atidirbtas darbas, ar ne, bet galbūt mažai improvizacijos. Tai taip, dėl to, man atrodo, ir patys Kinijos ir menininkai, ir galeristai iš tikrųjų domisi tai, kas vyksta Europoje, kas vyksta pasaulyje, jie kviečiasi ir nori matyti ir mokytis, nes pas juos galbūt yra šiek tiek tas individualumas užslėptas, netgi aplamai ten žmonės šiaip labai į tokias bendruomenės jungiasi, visur yra tas kažkokie labai viską daro kartu, ten nėra to individualumo, tai manau ir menuose tas yra. Tai dėl to galbūt jie yra šiek tiek tokie supanašėję vienas į kitą arba vienas iš kito tik perima ir išmoksta tai, ką kitas prieš tai mokėjo. Tai pas mus galbūt kaip tik visiems visą laiką sako, ten ieškok savo ten kažkokio stiliaus ar braižo, ten, nes kad išsiskirtum iš kitų, kad būtum įdomesnis, kad būtum atpažįstamas jau iš savo darbų. Tai va, to liktais ten šiek tiek trūko, bent jau tai pasirodė. Na, kalbant apie pačią šalį, kokį įspūdį paliko, kas galbūt? Kaip tai irgi galimybės ir visi dydžiai ir finansai. Tarkim, kai ten matai, kad ten ištisą savaitę, dieną, naktį ir sekmadieniais ir visom švenčių dienom vyksta statybos, statomi dangoraižiai, kai yra ten tokias skulptorių parkus daro irgi, kur pasikviečia menininkus, jiem ten duoda išlieti darbus, duoda darbininkus, visas sąlygas, apmoka visas keliones, duoda net ir vertėjus, ir paskui padaro 5 metrų dydžio skulptūrą ir per metus jie pastato apie 400 skulptūrų tam parke. Tai ten, tarkim, tos galimybės tokias, kai lyginant su kokios Lietuvos, tai iš tikrųjų įspūdingos. Prasme, ten tos erdvės kūrybai yra labai labai plačios ir didelės. Ir gyvenimas veda, kaip supratau, dieną naktį, ar ne? Taip. Taigi vėlgi kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios mes grįšime į eterį ir tęsime mūsų pašnekesį. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsime šios dienos pokalbį, kuriame svečiuojasi menininkas radviliškietis Martynas Gabas. Ir dabar, Martynai, paklausiu apie kitą išvyką, neseniai teko pabuvoti ir Italijoje. Šiek tiek plačiau apie tai. praėjusiu metu gruodžio pradžioje teko vykti į Italiją kartu su dar dviem Lietuvos skulptoriais, vilniečiais, Dano Aleksa ir Kaziu Venslovu. Vykom sniego daryti skulptūras. Oi, kaip įdomu. Alpėse, tokiam Livinio miestelį, kuriam slidinėtojai dažniausiai atvyksta, tai toks turistinis miestelis. Ir ten buvo toks sniego skulptūrų projektas, kur, žodžiu, dalyvavo 10 komandų irgi iš skirtingų šalių. Ir va, teko tokiams dalyvauti. Or nekilo mintis, dabar atšalo, prisnigo Lietuvoje ir čia Lietuvoje padaryti tokį meną iš sniego skulptūras? Iš tikrųjų, tai labai, man atrodo, gera idėja, nes miestą tai labai pagyvina, atsiranda kažkokie objektai, vėl žmonių susidomėjimas yra labai didelis, tuo labiau, kad vėl ten, bent jau mes darydami skulptūrą, stengiamės atsižvelgti tai, kad jin būtų funkcionali, kad būtų galima ją ar įlipti, ar užlipti, ar nučiuošti, ar dar kažkaip. Tas funkcionalumas vėl duoda tokią atrakciją iš tikrųjų, kad žmonės eina, jie ten smalsus, jiem įdomu, kad turi galimybę ir prisiliesti ir išbandyti. Taip. Tai va, mes tokias darėm skulptūras, iš tikrųjų net ir pasiteisino, mes laimėjom dar netgi ir prizinę vietą, nors mes kaip ir pirmą kartą iš vis iš sniego esam darę, prieš tai nebuvo tekę. Tai manau, aišku, irgi kažkokiam miestelį tai labai pagyvintų, to labiau, kad ta medžiaga kaip ir nieko nekainuoja, tik belieka tik tai menininkus pasikviesti ir ten galbūt ten tos sniego tokius kubus padaryti, iš kurių paskui jau galima. Nes ten tas principas yra, kad yra padarytas kubas 3 metrų ant 3 ir iš jo pjaustama. Tai nėra, kad prilipdoma, klijuojama, bet tiesiog jau nujaminėjant sniegą daromas skulptūras. Kągi, galbūt po šios laidos kažkas tai iš menininkų sugalvos prisijungti prie Martyno ir pasinaudos keitėje. Tai mielai ir pats dar Lietuvoje padirbčiau, jeigu tik tai būtų kažkokių galimybių arba norinčių žmonių. Kągi, labai šaunu, ką gali žinoti, ar ne, Martynai? Na, o dabar paklausiu ties, kokiais dar darbais šiuo metu dirbate, nes, kiek žinau, ir parodos, ir gruodžio mėnesį buvo paroda, ar ne? Taip, parodų tai labai daug ir kažkaip pastaruoju metu jau taip gaunasi, kad netgi jau ne pats organizuoju parodas, o kažkokie atsiranda kiti žmonės ir meno senosiuose dvaruose yra toks meninis projektas, kurie irgi šį penktadienį Kaune pristatė mano parodą. Paskui vėl atsiranda žmonės, kurie, kad ir Radviliškį, labai daug padėjo, prisidėjo prie šios skulptūros. Aplamai kažkaip galvoju, labai labai daug žmonių yra, kurie padeda. Tai kažkaip esu labai dėkingas ir Radviliškio miesto kultūros centrui ir vadovybė, ir patiem žmonėm ten, ir vairuotojui, ir visiems, ir elektrikui, ir dizaineriui, kurie padeda tai padaryti. Gal aplamai galvoju, Lietuvoje smagu dėl to gyventi, kad yra labai daug žmonių, kurie iš tikrųjų padeda, pagelbėja, su jais viskas vyksta ir dėl to gal tų darbų ir daug, ir tų parodų daug, nes yra. Ir čia pakomentuosiu iš karto, Martynai, tai iš kurgi kils mintis apie emigraciją, kai Lietuvoje tiek daug gerų žmonių, ar ne? Taip. Labai smagu girdėti. Na, o kokiegi būtų galbūt tolimesni, ar būtų artimesni kūrybiniai planai? Tai planų, kaip visada, yra labai daug. Gal taip būna taip iš 10 vienas, tik tai kuris įgyvendinamas, nes visą laiką atrodo ir čia galėtų, ir čia. Dabar vėl yra tokia, šiek tiek, man atrodo, įdomi veikla, kad Radviliškėje atidarau savo dailės studiją. kurioje suaugoję žmonės gali ateiti ir pasimokinti, ir piešti, ir lipdyti, ir tapyti. Tai toks kaip pomėgis suaugusiam žmonėm, ar ne? Laiko praleidimas. Taip, gal? Tai irgi žmonės, kurie mažai susidūrė, man kažkaip visą laiką norėjosi žmonės įtraukti tą menininkų veiklą, nes po kol kas yra liktais, matau, tokį per didelį žingsnį, jau žmonėm dažniausiai nebesuprantama, kas tai vyksta tuose galerijose, ir dėl to gal norisi, kad jie ateitų, susipažintų kažkokiam technikom, jau nebijotų nueiti parodas, žinotų, ką klausti, kas į ką atkreipti dėmesį, kaip tai padaroma, kaip dar ten, tai va, noris, kad kuo daugiau žmonių jau dabar tą, ką jau pats žinau ir moku, perduoti kitiems. Tai viena iš tų veiklų tai tokia edukacinė, tarkim. Tai yra, aišku, ir kūrybinio yra numatytos parodas ir ten meno mugės. Žinau, kad šiemet ir Kopenhagoje turėčiau dalyvauti, ir Dubajui bus meno mugė. Tai, žodžiu, vėl yra darbų, ką ruoštis, ką daryti. Ir yra gerų žmonių, kurie tam padeda, pritarė, ar ne? Visada, smagu, kad ten atrodo tokių netgi, kada nėra net kažkokių finansinių galimybių įsilieti darbus ten, kurie kainuoja. Ten savikaina, ten 15 000, kad ten bet kažkur galėtum paskui tos darbus nuvežti, bet atsiranda netgi gerų žmonių, kurie tos kaip ir liejikai patys, Kauno liejikla, kurie patys nesako, kaip parduosi darbus, tada grąžinsi pinigus, ar dar ten tikrai, kad Lietuvoje gali negyventi. Taip, iš ties. Na ir čia pakomentuosiu, plus idėja, noras, įdėtas darbas ir gerų žmonių pastangos tam prisidėti visada duoda gerus vaisius, gerus rezultatus. Taip. Na ir kągi, man belieka padėkoti Martynai tikrai už smagų pokalbį. Ačiū, kad šiandien atvykote pas mus į studiją, papasakojote visiems klausytojams apie kūrybą, apie užsienio keliones. Na ir paprašysiu dar palinkėjimo ir Radviliškio radijo klausytojams. Šiaip tai norėčiau palinkėti, kad įsipildytų svajonės, bet tas svajonės irgi reikia taip atsargiai pasirinkti, nes jos iš tiesų įsipildo. Tai jau iš savo patirties Martynas kalba, ar ne? Taip. Kągi, dar kartelį ačiū, sėkmės. Priminsiu, jog ši laida bus kartojama lygiai po savaitės po 19 val. Ateinantį pirmadienį. Geros kelionės, Martynai, gerų kūrybinių sumanimų, jų išsipildymo, žinoma, darbų. Na ir visiems klausytojams, nemigruokite, būkite čia, kur plaka jūsų.